Nu, aš šiandien buvau darže, skyniau morkas, rūkiau kebabą per bangą ir buvo zajibinys, bet tada užsidepresavau aš ir tada pasidarė ne zajibys. Atėjau per internetą smegenis jum išlieti, kad blėt geriau būtų, kad gyvent sektųsi, kad širdis geriau daužytųsi. A, blėt, kaip man gyvent chuinia, a, blėt, pasigrūzinam. A, blėt, a, blėt.